pakeisti kalbą. Mhm. Tai čia ne tik žodžius, bet turbūt ir toną. Teisingai, tai daugelį žmonių psichotipų žaidžia partnerio ne tiek informacija, kurią, tarkim, gal žmogus retai iškraipo, bet kaip jis ją visada pateikia. Su pykčiu, su įspūdžiu, su emocija. Ką čia, kodėl čia? Ir tas kitas žmogus, išgirdęs tokį vat, labiau pakeltą balsą, kažkokį aštresnį toną, pas kai kuriuos psichotipus įsijungia automatinė gynyba. Žmogus net pat nesusimastęs iškart kerta atgal. Ką tu šiandien, kodėl tu čia reikia, kodėl tu... Ir gaunasi, na, kad vienas tiesiog nieko blogo nenorėdamas, tiesiog truputį, kad emocionaliau viską pabrėžti, ten pakėlė balsą ar panašiai, kitas užsikūrė, tada tą dar labiau užkūrė, nu ir toks sniego gniūžtės efektas ir nuo kalno pasileidžia tas konfliktas, kuris po pusvalandžio jau pakalnės apačioj, žiūri, kad jie jau tie dviese, kur dar prieš pusvalandį visai gerai sutarė, jau po pusvalandžio pakalnės apačioj kalbasi apie skrybą. Sveiki, brangiai, su jumis sveikinuosi aš, Karolina, ir man labai smagu, kad žiūrit kanalą Kasdienės laimės filosofija. Ir šiandien studijoje turim jūsų laukiamiausią svečią, to, kurio labiausiai pageidavo, tai santykių ekspertas Darius Ražauskas. Labas, Dariu. Labas. Tai va, smagu, kad atvykai. Ir iš tikrųjų noriu pasidžiaugti, kad jau metai mūsų šitom laidelėm buvai pats pirmas svečias, dabar vėlėsi. Tai va, sukaktis jau labai gražiai. Aha, okay. Jau metai praėjo. Tai sveikinu su kanalą su metais. Jo, dėkui. Tai va, šiandien mes su Darium kalbėsim apie nesusikalbėjimą tarp porų. Ir aš gal patikslinsiu apie tokį buitinį nesusikalbėjimą, kai vienas kažko nori iš kito, kitas negirdi ar nenori girdėti. Ir aš manau, kad čia labai dažnas dalykas yra, ar ne tarp porų, ar čia reta. Konfliktai, nesusikalbėjimai ir toks, nu, nesupratimas vienas kito iki galo, iš tikrųjų yra pakankamai dažnas dalykas. Tik klausimas kada, nes nesusikalbėjimo būna retai ir mažai, dažniausiai pačiu pirmu įsimylėjimo tokiu periodu. Paskui, kai jau biški šala ir praeina ten tas visas pripratimas, prasideda trūkumų matymas, o paskui jau ir toks konkretus konfliktavimas. Va tada, nu, kai jau nebe ta pirmoji stadija, kai jau hormonai nuslūgia ir ten tu sinapsėse gerokai mažiau tų visų, tada jau tu gali matyti, kaip pas klientus atsiranda, na, ne pas visus, bet pas dalį atsiranda va tas toks vienas kito nematymas, negirdėjimas, išlenda vaikystės, paauglystės traumos, pradeda veikti tėvų programos. Labai pasimato, vat, ką iš mamos, ką iš tėčio, gero ir blogo, dažniausiai blogo, mes atsinešam kažkokį elgesio modelį, ten nepasitikim, ar ten kontroliuojam, ar ten... Ir mes tą modelį bandom primest partneriui. O jis augo truputį kitokioje šeimoje, matė kitokius modelius. Jis tada, nes jam irgi jau pasibaigė įsimylėjimas, jis jau bando savo modelius užmesti tau elgesio, kad tu taip galvok, taip daryk. Nu ir ten prasideda vadinamieji žvaigždžių karai arba sostų karai. Jo. Prasideda įtampos. Bet kodėl įsimylėjimo metu yra taip lengva ir paprasta ir nėra? Labai paprasta ir labai lengva. Ta prasme, tie gamta hormonai... padeda. Gamta, ne. Narkotikai. Nu, kaip pasakyt hormonai, nu tai nieko nepasakyt, nes tas mišinys, va ten, oksitocino, dopamino, serotonino, noradrenalino ir dar keletos neurotransmiterių, gaunasi labai panašu, kai mokslininkai skanuoja narkotikus. Bet aš dabar galvoju, ar tu sakei, ar aš kažkur skaičiau, kad kai esi įsimylėjimo toje stadijoje, net ir aukotis yra lengviau, ir faina aukotis. Žymiai lengviau. Žymiai lengviau ir aukotis, ir pritarti, ir sutarti, nes tavo ego gali būti jautrus, ir tavo vidinis pasaulis gali būti jautrus. Ir kai va, tu tik susipažinai su kažkokiu nuostabiu vaikinu, mergina, ten trečias, penktas ar dešimtas pasimatymas, ar jūs jau ten tik pradėjot gyventi pirmi mėnesiai kartu. Ką jis be pasakytų, be padarytų, žymiai lengviau praslysta, mažiau užgauna, mažiau erzina, nes tavo, na kaip čia pasakyt, kūne vis dar daug tokio nenatūralaus hormoninio fono, tu vis dar esi poveikį narkotikų. Kaip sakoma, ir aklas dar esi, nematai, ko nereikia. Taip, tavo slenkščiai yra pasikeitę, tave netaip erzina, tave netaip užgauna, viskas slysta daug geriau. Čia gamtos padarytas triukas, kad na...
poros susikurtų, nes taip. Jeigu mes visą laiką viens kitą absoliučiai blaiviai matytume, kažin ar tiek daug porų turėtume. Gerai, tai ką daryti? Ne. Ką daryti? Ką daryti? Nes, nes nesusikalbėjimų daug yra. Iš tikrųjų, va, galiu labai įdomiai įsitirpti, kad aš paklausiu savo Instagram sekėjų, dėl ko nesusikalbėt su antraja puse. Ir iš tikrųjų visos rašė tuos pačius atsakymus dėl buities, dėl pinigų, dėl laisvalaikio ir dėl vaikų priežiūros. Dažniausiai moteris nori, kad vyras daugiau įsitrauktų, vyrui taip netrodo, tėčiui, kad jam tiek dažniausiai reikia. Dažniausiai jam taip netrodo. Aha. Tai va, tai dėl to ir nesusikalba, ir nesusitaria, ir tokie, va, neišpildyti lūkesčiai lieka. Tai tą patį girdit kabinete, ar, ar kažkaip taip? Daugumai vardinai. Ir raktiniai žodžiai, va, jos labai teisingai pataikė, neišpildyti lūkesčiai. Nes bėda, kad kol mes esam įsimylėję, ir viskas taip gera, taip šilta, gaunasi natūraliai, partneris kaip šilkinis. Mūsų protas susikuria daug iliuzijų ir vaizdinių, kad taip ir bus visą gyvenimą. Pagaliau radau vienintelį, nuostabiausią, geriausią. Jinai pati gražiausia, pati fainiausia, mane padaro laimingi, jinai užpildo mane. Jeigu kažkoks žmogus turi tave užpildyti, tai su laiku tu būsi labai nelaimingas. Nes bent jau kai kurie tyrinėtojai sako, kad jeigu mes kalbam apie viso gyvenimo tokią tvirtą ir laimingą porą, tai jie abu turi ateiti į santykį iš pilnatvės. Kai yra būt pilni, laimingi, nu, dar su kažko susipažinau, dar čia kažkoks partneris atsirado. Nu, gerai, okei, bet aš esu pilnas, laimingas, netraumuotas, išsiterapinės, linksmas žmogus. Jau ir be to žmogaus. Taip, ta prasme, tas pilnas žmogus, jeigu taip trumpai tariant, aš įsivaizduoju toks žmogus, kuriam ir vienam gerai, ar ne, jis gali vienas kokybiškai funkcionuoti. Ir vienam gerai, bet jam vienam gerai ne todėl, kad jis bijo partnerystės, yra traumuotas ankstesnių ten santykių ir todėl nuo jų bėga ir sau sako, nes pas jį toks gynybos mechanizmas pasąmonėj, man gerai vienam, ai, bet jam truputį liūna. Ja, labai dažnai būna, kad man gerai vienam. Bet jam gerai vienam todėl, kad jam labai skauda ir jis labai bijo būti su kažkuo, nes jau 5 kartus nudegė. Ir kai žmonės man sako, man vienam gerai, nu tai kartais tai būna. Bet dažniausiai tai melas, tai yra vidinė gynyba, mes patyrinėjam, pakalbam su klientu, pažiūrim jo vaikystę, paauglystę, jo pirmuosius santykius. Kaip... Ir jeigu aš ten, nu mes kartu nerandam prie ko prikip, nerandam jokių trauminių patirčių, jokių kabliukų, jokių neatleistų dalykų, jokių likučių, tada mane pradeda suktis mintis, o gal tikrai jis vienas iš tų retų individų, kuriam labai puikiai ir gerai yra vienam ir kuriam tikrai galbūt nereikia kurti šeimos ar poros, bet čia yra labai reti atvejai. Dažniausiai yra kitai. O tai kas yra pilnas žmogus ir kaip save, sakykime, esi vienas, vienišas, kaip save paruošti, kad žinotum, kad va, aš pilnas. O, labai gerai sakai. Ir einu į santykį. Labai gerai pasakai, paruošti. Paruošti reiškia, kad turi būti pastangos, turi būti planas, turi būti sistema, aš turiu suprasti, kad va, į santykius ne taip, kad sutiksiu kažką, kas mane padarys laimingu visą gyvenimą. Čia yra iliuzija. Santykiam reikia pasiruošti, kaip reikia pasiruošti. Nu, pavyzdžiui, neini į brandos egzaminus, nelankęs pamokų, nedaręs namų darbų, nepasimokęs. Neini į kažkokį vairavimo egzaminą, na, nepasimokęs vairuoti. Arba, nu, neini ten bet kokį egzaminą ir testą, na, kažko nepaskaitęs, nepažiūrėjęs ir taip toliau. Nes jeigu eini nieko nedaręs, tu greičiausiai neišlaikysi. Didžioji dalis mūsų, ne visi, bet didžioji dalis, į naujus santykius einam nieko nepadarę su savim, nepakeitę tam tarpę tarp santykių savęs, nepasidarę savo kažkokios rimtesnės saviugdos, savianalizės, terapijos, atleidimo, emocijų paleidimo, kad išvalyt visus prieš tai buvusius santykius. Su santykiais yra ta problema, kad daugelis išėję iš skausmingų, traumuojančių, blogų ar šiaip nepavykusių santykių, niekaip savęs nekeičia, negydo, neterapina ir kai tik pasitaiko progo, jinai dažniausiai greit pasitaiko po savaitės, dviejų ar ten mėnesio kito, nueina į naujus santykius. Ir paskui, jeigu tokia pora ar vienas žmogus atsiduria pas mane, mes daugiausia darbo turim pradžioje įdėti, išvalyti visas praeities nuoskaudas, įsižeidimus, ten negražų elgesį buvusių partnerių. Ir kai ten per laiką, ne iš karto, bet per mėnesius įvyksta atleidimas, toks giluminis paleidimas to visko buvusio mėšlo, tikras toks atsiprašymas ir taip toliau, tada naujose santykiuose, nieko nedarant su naujais santykiais, jie savaime pradeda gerėti.
populiaru sakyti visuomeniai ginčiuose gimsta tiesa, santykiuose taip kaip ir nevyksta, ne? Užkaista emocijos. Daugumai porų taip. Į asmenybę taik, ar tu visada, tu niekada pradedi kalbėti. Taip, ne? Labai gerai vardiniai. Pirmiausia, mes pradedam vartoti tuos žodelius, kurie užgauna kito žmogaus pasąmonę, visada, niekada, kaip tu gali ir taip toliau. Ir tai nėra tiesa. Jok žmogus visada nesielgia taip pat. Gyvenime buvo bent pora atvejų, kai jis tas kojines padėjo į vietą. Arba gyvenime buvo bent 2-3 atvejai, kai jinai laiku susiruošė, išvažiavo ar panašiai ir nevėlavo. Aš taip vyrui sakau, tu 90% atvejų. Taip ir taip darai. Sako, nu, okay, jau truputį geriau. Jeigu įvardinam kažkokius procentus ir tie procentai, na, dar ir arti realybės yra, nes dažniausiai, kai mums kažkas nepatinka ir mūsų ego yra užsigavę, mes truputį išdidinam. Aha, taip, pastebėjau. Truputį padidinam. Taip. Tai, o kito žmogaus pasąmonė, kai girdi mūsų tos padidintus priekaištus, kodėl tu čia, kas antrą kartą aš randu ten tą podelį, purviną ne vietoje ant stalo kažkur. Okay. Bet realybė iš tikrųjų tas žmogus palieka tik kas trečią, kas ketvirtą kartą, o tu sakai, kad kas ant. Ir tas kitas žmogus jaučia, nors pats niekada neskaičiavo, kiek jis ten kartų kur palieka, bet jis taip jaučia, kad ne, nu turbūt aš kažkaip vidus man sako, intuicija man sako, kad aš rečiau ten padarau tą klaidą. Tai va čia svarbi vieta yra, kiek galima tų konfliktų, ginčių ar pokalbių metu vartoti pastabas ar kritiką ar informaciją arčiau teisybės, tai vienas dalykas. Kitas dalykas, vengti tų visų absoliutizuojančių kalbų arba žodželių. Tu visada, tu niekada. Nu, tas absoliutinimas, jis iš kart yra duobė, nes nu ne, jok žmogus visada negali taip pat elgtis. Kažkada per klaidą jis ėmė ir tas duris uždarė, žinai, ten vonios spintos ar kažkokios. Nieko, specialiai, aišku, negalvojo, bet jis kažkada yra padaręs ir teisingai tą dalyką. Ir todėl mes neturim teisės vartoti tokių žodžių, nes jie kasa duobę santykiams. Tad, nu gerai, Ražauskai, nu nevartosiu šitų žodelių, bet ar tai išspręs mūsų santykius? Ne, aišku, neišspręs. Aha, kažkaip reikia... neužtenka. Ne, neužtenka, nu santykiai. Tai yra mokykla, mokykloje visada yra daug pamokų. Ten ir matematika, ir lietuvių, ir biologija, ir taip toliau. Ir jeigu nori įstoti kažkokį universitetą, tau neužteks dažniausiai daugumai specialybių, tau neužteks vieno dalyko, ar ten iš vieno dalyko gerai išsilaikyti. Tai lygiai taip pat su bet kurių santykių yra startavimų, gaivinimų, arba vat, nenuėjimų į tuos konfliktus. Reikės ne vieno dalyko. Toje mokykloje santykių bus bent 4, 5, 6 dalykai. Vienas iš tų dalykų taip išmokti valdyti savo kalbą ir nevartoti tų tokių, nu, neteisingų žodžių, neteisingos informacijos. Bet tik viena iš pradinių lengvesnių pamokų. Valdyti kalbą. Tai čia ne tik žodžius, bet turbūt ir toną, ar čia neturi reikšmės? Nu, čia jau gal kita pamoka, čia jau kokią muzikos pamoką nušokam, taip jokais, ar ne? Aha. Bet teisingai, taip. Daugeliu žmonių psichotipų žaidžia partnerio ne tiek informacija, kurią, tarkim, gal žmogus retai iškraipo, bet kaip jis ją visada pateikia. Su pykčiu, su įspūdžiu, su emocija. Ką čia, kodėl čia? Ir tas kitas žmogus, išgirdęs tokį vat, labiau pakeltą balsą, kažkokį aštresnį toną, pas kai kuriuos psichotipus įsijungia automatinė gynyba. Žmogus net pat nesusimastęs iškart kerta atgal. O ką tu čia, kodėl tu čia reikia, kodėl tu... Ir gaunasi, na, kad vienas tiesiog nieko blogo nenorėdamas, tiesiog truputį, kad emocionaliau viską pabrėžti, ten pakėlė balsą ar panašiai, kitas užsikūrė, tada tą dar labiau užkūrė, nu ir toks sniego gniužtės efektas ir nuo kalno pasileidžia tas konfliktas, kuris po pusvalandžio jau pakalnės apačioj, žiūri, kad jie jau tie dviese, kur dar prieš pusvalandį visai gerai sutarė, jau po pusvalandžio pakalnės apačioj kalbasi apie skyrybas. Klasika, ne? Ne visose porose, bet dalis porų turiu ir tokių klientų, kur kai tik pas juos ryškesnis, audringesnis konfliktas, abu arba vienas pradeda kalbėti apie skyrybas. Ir vat iš tos nedidelės imties, kiek turėjau žmonių, kurie, va taip sakykime, konfliktuoja ir mėtosi skyrybų pareiškimais, pagąsdinimais, tai... Nu, ten... Absoliučios lygybės nėra, gal truputį daugiau moterų mano imtyje,
Bet, aišku, didesnė imti gali būti, kad bus visai kita statistika. Gali būti, kad ten moteris labai ryškiai į priekį išsiverš. Bet vyrai mėgsta irgi. Oi, kaip kai kurie mėgsta manipuliuoti, to gazdinti. Kai kada moteris būna priklausoma nuo vyro, nu, tarkim, jinai nedirba, jinai namie ten. Labiau prižiūri vaikus, vyras ten daro labai didelę sėkmingą karjerą, jis kadangi labai daug uždirba, jai dirbti nereikia, tarsi taip susitarė, kad tu čia biški namus, biški vaikus, čia viską prižvelg, žinai, aš turėsiu laisvesnės rankas, žinai. Ir kaip ir viskas gerai veikia, iki tol, kol jie nepradeda rimtai konfliktuoti ir nesusipyksta, ir tada jinai atsiduria labai pavojingoj padėty, nes jis yra pagrindinis, na, finansų šaltinis. Jinai ten 10 ar kažkiek metų paukojo vaikam, reiškia tuo metu, na, jos kvalifikacija nukrito ir tapo vos nenulinė, nes kad jinai, jeigu ir buvo kažką baigusi ir netgi dirbusi kažkokiose ir netgi gerose pareigose, per 10 metų, kai augino vaikus, ten kai kuriuose srityse taip viskas pasikeitė, kad tu jau, na, nebegali dirbti, tu turi iš naujo mokytis, kelti kvalifikaciją, susipažinti su naujom technologijom, metodais, kalbomis ir viskuo, kas naudojama, na, tarkim, toj srity. Ir čia dėl to nemažai ir susidaro to vakarų pasaulyje esančio skirtumo tarp atlyginimų vyro ir moters, nes moteris dažniau išeina ir ilgiau būna tose motinystės atostogose. Ir tuo metu arba jų karjera visai sustoja, sulėtėja, nu, arba jinai vyksta, bet ten labai taip, sakykim, lėtai, simboliškai. O daugelis vyrų, na, niekada nėjo jokių ten tėvystės ilgesnių atostogų, jeigu rėjo, tai mėnesį arba du. Nu, per tiek laiko tu dažniausiai pulso neprarasi ir karjeros neprarasi. Bet jeigu tavęs nebuvo darbo rinkoje 10 metų, visai kita kalba. Pas moterį būtų visi galios svertai ir taip toliau. Esu turėjęs tokiu atveju konsultacijose. Tada būna ir moteris naudojas, nu, tuo manipuliuojas, pavyzdžiui, nori ar nenori išsiskirti, ar nori kažką ten gauti iš to žmogaus, bet nenori, kad jis išeitų. Ir prasideda visokie gazdinimai, grasinimai, ten viską timsiu, suklastosiu, tu čia ir šiaip darbo neturi, ir ką tu čia, ir tau viskas blogai baigsis čia, per teismus atimsiu vaikus, nes kokia motina be pajamų ten, ar vyras. Prasideda visokie, na, negražus ir tokie skaudus dalykai, nes kažkuris žmogus yra, na, tokioj, vat, žiūrint iš finansinės pusės, ten iš karjeros pusės silpnoji padėti, nes atidavė daug savo metų, vat, šeimai, šeimos ugdymui ir panašiai. Ir, nu, taip, tokia rizika yra ir aš su tokiais atvejais irgi nemažai esu dirbęs, kai žmonėm, na, reikia tą su laiku, vat, suvokti, išsiaiškinti, mums išsikalbėti, kad, nu, taip negalima. Nes ten paskui kitas, ne, tai aš čia tik išpykčiu, tik taip pasakau, čia iš tikrųjų, tai tik neturiu galvo. Jo, bet tai labai užgauna, tai labai žeidžia ir tai labai sukuria kitam žmogui, ką jis žino, kiek tu ten juokais, kiek tu iš tikro tai sakai, nes kai sakai pykčio metu, atrodo viskas tikra, nes tu sakai su emocija. Mhm. Ir tai tą žmogų gali labai ne tik užgauti, bet jo tokį vidinį nesaugumo jausmą sukurti. Ir tas paskui nesaugumo jausmas gali labai kirst per savivertę, per jo darbinės galimybės, per jo bendravimą su kitais žmonėm ir netgi per sveikatą. Todėl reikia labai atsargiai su visokiom tokiom manipuliacijom ar pasisakymais, aš tai jeigu matau, kad kažkuris iš klientų bando tais dalykais užsimti, nu, kiek galima bandau tą procesą stabdyti ir sakyti, žiūrėk, čia tu bandai kažkokiu greitu, trumpu triuku, kažkokią manipuliaciją, gazdinimu, kažkokią ultimatumą ar prievartą kitą žmogų tarsi priversti būti su tavim santykiai. Bet, na, nieko tu ilgoje perspektyvoje nieko tu nepriversi, tu tik kasi duobę dabar savo. Mhm. Todėl gal sieskim ir žiūrėkim, kokie nepatenkinti poreikiai, iš kur kyla jūsų konfliktai, kokias traumas ar patirtis atsinešat iš vaikystės, paauglystės ir iš tėvelių. Ir su to galima dirbti. Padirbėkim, atpalaiduokim, padarykim pratimų, technikų, knygų, paskaitykim, mindfulness užsimkim, paleiskim tuos dalykus. Ir va tada žiūrėkim, kaip čia mums seksis toj šeimoje bendrauti. Ir galbūt nereikės jokių manipuliacijų. O man, beklausant, tokia mintis kilo, kad jeigu yra tas konfliktas, kuris toksai kaip sniego gniūžti ar ne, važiuoja, gal kartais tiesiog geras sprendimas išeiti iš konflikto, sakyt, tu dabar čia visas, žodžiu, užkaitas, gal einam į kitą kambarį, aš truputį važiuoju į mišką, pakalbėsim vėliau.
Veikia ar neveikia tokie dalykai? Kai kuriom porom labai veikia, nes viskas priklauso nuo to, kokios tos dvi asmenybės yra, kokios jų tos vat, patentis ir koks jų tas dabartinis tipažas, tas psichotipas. Nes kartais būna gyvena du visiški degtukai, kurie labai moka viens kitą greitai užgauti ir abu užsidega tokiu dideliu riebiu pykčiu, tokiu aštriu ryškiu. Ir jeigu jie tam aštriam pyktyje būna, tai jie gali ir sėkmingai viens kitą labai išdraskyti ir net išsiskirti. Jeigu kažkuris vienas, o su laiku abu išmoksta, kai tik pajutė, kad viduj kyla, kad tuoj sproksiu, tuoj užsidegsiu, vat, išeiti mišką, pabėgiuot, pamedituot, knygą paskaityti, nukreipti savo dėmesį, atsiprašyti ir pasišalinti iš galimo konflikto ir pasišalinus trumpam padirbėti su savim, tai kai kuriem nu, fantastiški rezultatai atsiranda, nes pasirodo, tai reikia kelis išmokti aštrius kampus apeiti tame santykyje konkrečiam ir viskas pradeda tvarkytis labai gražiai. Dėl kitko pasirodo, jie puikiai sutampa. Tiesiog jiem reikia vat, viens kitą pažinti, sužinoti ir atpažinti, nes kiekvienas partneris turi silpnų vietų, kiekvienas. Ir kuo greičiau mes atrandam kito žmogaus tas silpnas vietas ir jomis ne tai, kad manipuliuojam, naudojamės, o kaip tik jas apeinam, apžaidžiam. Žinom, kad partneris toks, kur greit užsidega ir paskui savęs nekontroliuoja ir gali nesąmonių pridaryti. Tai kai tik matom, kad jis susidega, tada, o, ramiai, gerai, po poros valandų pakalbėsim, būtinai temą pratesim, bet dabar čia turiu išbėgti, paskambinti, padaryti ar kažką. Ir kaip po poros valandų ar ten kitą dieną su juo susėdi ir va, tą temą toliau aštrę pradedi, matai, kad jis jau atvėsęs, jau neužsidegęs ir tu jau ramiau, paprasčiau pradedi. Viena iš pamokų santykių mokykloje, ką mums reikia išmokti, tai yra kalboje ne tik toną valdyti, kad jis būtų na, toks ramesnis, paprastesnis ir nenaudot kažkokių užgaunančių frazių ar žodžių, bet taip pat reikia išmokti ir atrasti, kokiu bendravimo stiliumi partneris geriausiai išgirsta. Ar kai mes pateikėm kažkaip tai per humorą, ar kai romantiškai, ar kai neutraliai, ar dar kažkaip, nes kiekvienas žmogus turi savo raktus į pasąmonę. Ir kai gyveni su žmogum, tai turi jį pažinti, atrasti, kaip jam galima perduoti informaciją taip, kad A, jo neužgauti, ir B, jisai išgirstų. Ar padarys, tai dar čia trečias klausimas, bet pradžiai, kad bent neužsigaustų ir išgirstų. Ir ta kombinacija, kaip tai reikia padaryti, kiekvienam žmogui truputį skiriasi. Mes labai, nu, tokios asmenybės. Ir dėl to labai svarbu pažinti, su kuo tu gyveni. Taip. Koks ten žmogus, kur jos silpnos vietos, kur jos stiprios vietos ir kaip santykyje, vat, nu, kaip jis yra linkęs elgtis automatiškai. Kai yra pavojus, arba kai yra didelis konfliktas, arba kai jis stipriai užgaunamas, ką jis po to daro, kaip daro. Reikia žmogų pažinti. Per laiką viskas tik tai, ar ne? Per laiką, nu, vien laiko neužtenka, reikia biški ir tokios, vat, ir praktikos, ir konfliktų, ir, na, savistabos, kažkur rašytis, fiksuoti, gal turėti kažkokį santykių dienoraštį, arba tiesiog, na, bandyti viską saugot atmintį, kas šiaip yra sunkiau, bet, na, kai kuriem įmanoma, kad, nu, mes suvoktume, kad jeigu norim turėti įžvalgas ir tikrai giliai suprasti žmogų, su kuriuo gyvenam, mes jį turim įdėmiai stebėti, ir, nu, susirinkti daug, daug, daug informacijos. Bet ar yra žmonių, kuriam netinka pabėgimas iš konflikto? Taip. O kuriuos tai labai netinka? Yra keletas tipažų, kuriuos tai labai sujaudina ir jie tai primena kaip asmeninį žaidimą. Nes yra tipai žmonių, kuriems būtinai, mirtinai norisi viską iš karto išsakyti, iškalbėti ir kada bu viską išsakytų. Kad ir su bet kokiu pykčiu ir... Jeigu tavo partneris yra va, toks užkietėjęs tipas, tai jisai tavo bet kokį pabėgimą iš aiškinimosi gali priimti, na, kaip labai stiprų asmeninį žaidimą. Tai aš tau nesvarbus, nesvarbi, tai tau neįdomu, tai tu nenori su manim bendrauti. Ne, nu, kas nori su tavim bendrauti, kai tu pyksti. Bet tai tu vis tiek, tu. Tai vat, jeigu mes atpažįstam, kad mūsų partneriui, nu, labai, labai reikia staigiai viską išsiaiškinti, tad mes galim pabandyti pastrinuoti ir pažiūrėti, o kaip man vat tame greitam aiškinimasi, tame polime, kurį kažkada gausiu ateity, išlikti ramiam, balansuotam, kaip man kaip partneriui neišsimušti per daug, išklausyti, pabūti tame toj šiek tiek diskusijoje, bet neįsivelti per daug jausmus, emocijas, kaip. Ir vėlgi skirtingi atsakymai, vieniem reikės kažkokios vizualizacijos, vizualizuoti partnerį,
kaip mažą vaiką, mergytę ar berniuką. Ir pamatyti ne tik tą mažą vaiką, bet ir pamatyti, na, pajusti to vaiko vat, kažkokias trauminės patirtis. Jeigu žmogus yra turėjęs, pavyzdžiui, sunkia vaikystė, ar ten alkoholikai tėvai, ar ten fizinis smurtas, ar ten kažkokios neturėjo pagalbos palaikymo, ar ten iš jo šaipėsi ar panašiai, tai mes galim tą savo partnerį vizualizuoti konflikto metu kaip tą mažą žmogų, kuris turi vat, kažkokių skausmų, problemų. Tai iš karto mums padės šiek tiek ramiau jį žiūrėti, ramiau reaguoti, nes mes suprasim, kad dabartinės jo problemos, šaukimas, rėkimas ir ten visi tie priekaištai mums yra ne tik apie mus, bet taip pat apie jo skaudžią praeitį. Tai yra meilės pagalbos toks šauksmas iš vidaus. Man trūksta meilės, man trūksta šilumos, aš gal kažko nepakankamai gavau vaikystėje ar paauglystėje. Man to reikia. Man reikia ten palaikymo, pripažinimo, paskatinimo. Ir, nu, aišku, kai kurie man klientai pasako, kad Ražauskai, nu, čia visiškai nesąmonė, žinai, man manęs rėkia, ar ten dar kažką netaip daro, aš čia pradėsiu taip gerai elgtis, analizuoti, vizualizuoti, kažkaip ramiai su žmogum šnekėti, tai jis vis iš naglės užlips ant mano galvos ir bus viskas labai blogai. Ne, ne visada. Kartais tai labai, labai pataisys santykius. Bet kiek valios reikia? Čia reikia pačiam neužsidegti. Taip, taip. Todėl tai ir yra mokslas, tai yra treniruotės. Saviugda. Aha. Labai padeda vat, kasdieniai, jeigu žmogus skiria ten 5 ar 10 minučių ryte ir vakare mindfulness pratimus pasidaryti. Tai reiškia, mes didinam savistabą, tokią savianalizę, nes mindfulness pratimai į savęs pajautimą, į kūno pajautimą ir į tokį, na, čia ir dabar buvimą ir savęs stebėjimą. Jie tokį, vat, savęs matymą iš šono treniruoja. Jeigu žmogus daro va, tokius pratimus, tarkim, kiekvieną dieną ryte, vakare po 10 minučių, ten daugiau kaip metus du, jis tikrai taps šiek tiek pastabesnis, ramesnis, valingesnis, tvirtesnis. Jam lengviau seksis karjerą daryti, jo geresnė netgi intuicija, bet taip pat jam bus lengviau ir toleruoti ir suprasti partnerį. Ir kartais neužsidegti, kai jisai užsidega ir pradeda ant tavęs mėtyti strėlytas. Nes yra labai svarbu nepasiduoti konflikto provokacijai. Jeigu jauti, kad jau vienas užsivedė, tada kitas turėtų pabandyti biškį ramiau, paprasčiau, išklausyti, suprasti, apkabinti, jeigu reikia atsiprašyti, kad tą konfliktą šiek tiek nuraminti, leisti tam žmogui išeiti iš tos neadekvačios būsenos ir paskui galbūt įvyks labai gilus gražus pokalbis. O ko tau trūksta? O kaip tu jauties? O aš pastebiu, kad ne pirmą kartą, vat, kai aš ten užsimenu kažką, nu, pavyzdžiui, apie atostogas, tu labai užsigauni, kodėl. Ir jeigu jūs paskui va, taip ramiai gražiai klausinėtas, galit prieiti kažkokių išvadų, kažkokių atradimų. A, tai vaikystė, kai važiuodavo atostogų, tavo tėtis visada prisigerdavo ir muždavo mamą. Ir žodis atostogos tau koreliuoja tavo pasąmoniai tiesiogiai su nelaime, su siaubu, su bejėgyste. Ir daug kitų dalykų, kurie, na, labai tavo psichikai yra tokie nepriimtini, nereikalingi. Tai čia reikia visada santykyje mokytis. Iš lėto pažinti savo partnerį ir tada radus raktus, kaip su juo kalbėtis, kaip su juo bendrauti, kaip jo per daug neužtrigerinti. Nuskambal, ražas, kaip čia daug, ilgai, sunku sudėti. Taip, o kas sakė, kad bus lengva? O kas sakė, kad santykiuose bus lengva? Jeigu kas taip sakė, tai jūs apgaudinėjo, nes, nu, bent jau iš mano požiūrio kampo, kiek esu skaitęs ir matęs mokslinius tyrimus apie santykius, nu, nebus jokių ilgalaikių santykių, kuriuose nebus kažkokių testų ir išbandymų. Arba net tokių situacijų, kai santykis bus arti skirybų. Kiekvieni santykiai anksčiau ir vėliau gaus savo testą ir išbandymą. Kiekvieni. Jūs galvojat, pas Ražauską nebūna kartais konfliktų ar kažkokių sunkių situacijų? Būna. Būna, nes reikia daug laiko pilnai viens kitą pažinti, pamilti, išterapinti, užauginti ir išmokti gyventi kartu na, tokį pilnavertį gyvenimą. Nebėgimą ten nuo darbo iki darbo, nuo projekto iki projekto, bet išmokti, na, vat, pažinti viens kitą. Labai dažnai tyrimuose žmonės ten ir 10-20 metų pagyvenę, kai gauna klausimynus apie kito svajonės, charakterius, unikalumus, apie jo na, tokį vat, vidinį pasaulio matymą. Ir kai užpildo tos klausimynus, ir paskui partneris užpildo, paaiškėja, kad na, nepažįsta partnerio. Oho. Todėl
ilgi gyvenimo metai. Nes taip, taip, būna žmonės uždari, būna nemokantis kalbėti, būna, nu, nu, kurie neinvestuoja tokio, vat, kryptingo darbo į santykius. Jie tiesiog gyveno gražiai, augino vaikus, darė karjeras, ten visa kita. Bet viens kito giliai tai iš tikrųjų ir nepažino. Ten lytiniai santykiai ar bendra būtis niekaip giliai iš esmės nepadeda pažinti kito žmogaus, sakykim, sielos. Tam reikia jau konkrečių pastangų, bent iš vieno eiti, temtis, tai bandyti į kažkokius gilesnius pokalbius, į gilesnį analizę, į gilesnį stebėjimą. Nes tiesiog, jeigu plaukti pasroviui, tai dažnai galima priplaukti prie pačių įvairiausių problemų, bet tik ne prie geresnių santykių. Mhm. Aš dar norėčiau paklausti, kaip dar išbūti su žmogum, kuris, na, konflikte, užsidegęs ir nepaleis tavęs ramiai. Neišleis. Nepaleis. Jo. Turiu meni, kad netinka, kad po 2 valandų pakalbėsim. Aha. Tas, tai vienas būdas yra, ar ne, žiūrėti kaip į, na, tokį, na, kad čia vaikytės traumas. Vizualizacinės technikos. Aha. Kad nuskriaustas. Tu pykstės su žmogum, bet tu matai jį, bet stengiasi va, taip, vizualiai pamatyti tą mažą, nelaivingą vaiką, kurį ten muša tėvai, ar ten šaiposi mokyklai. Na, ta, jo tas trauminės patirtis, kurios galimai pas jį sukūrė tą, ten, tarkim, nesaugų prieraišumą ar dar kažką, kas labai veikia jūsų santykius. Čia vėlgi reikia taip prasianalizuoti, prasiskaityti, bet iš principo va, tokia vizualizacija, kai mes matom tą žmogų ir suprantam, kad jo kažkoks bendravimo stilius ar ten negražus elgesys gali būti įtakotas daug faktorių ir ne tik to, kad dabar jūs čia esat dviesi, tai palauk, prieš tai buvo greičiausiai kiti santykiai, ten buvo skaudžios skyrybos, ten buvo visokios istorijos, ar atleista, ar paleista, ar palinkėta laimės jau nuo širdžiai viens kitam, greičiausiai ne. Ir va, tie dalykai mums maišys gyvenimą, tai su jais visada galima dirbti. Ir žmogus, jeigu atranda savį noro ir motivacijos, jis gali keistis. Dabar į tavo klausimą, kokie dar magiški triukai, tai kaip ten su tuo konfliktuojančiu žmogum, kuris laiko mūsų įsikibęs ir nenori paleisti, ką dar galima daryti be visokiausių ten gudrų vizualizacijų. Ir nepadaryti ko nors netinkamo, ta prasme, pačiam neužkaist. Taip, tai vat reikia tada savo protą šiek tiek nukreipti, kad girdėti, ką jis kalba, nu, kad ta informacija liktų pas mus, bet tuo pačiu suvokti, kad čia kalba greičiausiai žmogaus traumos ir emocijos per jį, o ne jo dabar šaltas protas, nes nu, jis ten rėkia, šaukia, tai čia tikrai greičiausiai ne šaltas protas. Nebent išimtiniais atvejais, tai yra vat, kažkoks rimtas manipuliatorius ar rimtas narcizas ir jis ten tuos dalykus kaip emocijas naudoja tik kaip įrankius, pats viduje net nelabai jaučiasi supykęs, bet kad mus apgauti, kad mus įtikinti, kad iš mūsų ten padaryti auką ar dar kažką, jis gali va, nu, vaidinti tokį spektaklį. Nors viduje pas jį ten nėra daug didelių, tarkim, nėra daug didelių emocijų, o jis tiesiog jaučia, kad praranda mūsų kontrolę ir nori nu, susigražinti ten kažkokią mūsų kaip įrankį. Tai sudėtingi atvejai čia jau. Sudėtingi atvejai su narcizais visada yra, nu, tokiais stipriais vėlgi jų visokių yra. Su žmonių, ar tam su kokiais psichopatais, tai čia, nu, ne tai, kad sudėtingi, kartais net neįmanomi atvejai santykiams pataisyti ar kažką padaryti. Bet aš klientam, pas mane, kadangi tų tokių labai sunkių retai papuola, dažniausiai tiesiog, na, vat, eiliniai nesutarimai, būtiniai konfliktai, skirtingi charakteriai, tie skirtingi tipažai, nežino, nenori viens kito pažinti, tiesiog ten metai iš metų viens kitą kritikuoja, kapoja, nu ir gyvena būdu tokie biški susiraukę, nusiminę, truputį užsiblokavę. Tai su tokiais atvejais visada galima dirbti. Vienas iš dalykų, ką dar galima daryti, vat pačio konflikto metu, tai užėmus savo protą vat kažkokiu ar skaičiavimu, ar analizė, ar kažkuo, kad nu, ne visą srautą mes sugertume iš to žmogaus, bet tiesiog girdim informaciją, ką jis sako. Bet tuo metu dar vat kažką bandom prisiminti, spręs kažkokį loginį uždavinį ar kažką,
kad mūsų protas turėtų tokį, kelias veiklas. Tokį tiesiog random, net ne apie partnerį galvoti, o tai gali būti random, nes jeigu galvosi apie partnerį, greičiausiai užsivesi. Mhm. Tai tiesiog skaičiuoju iki šimto mintyse. Nebent tu vat, moki kažkaip gražiai mintyse tuo metu jo. Ten atsiprašyti, atleisti, ten pamatyti jo kažkokią traumą. Nu, čia grįžtam prie to ankstesnio patarimo. Tada jo, tada galim nerendom dalyką daryti. Vat, kiekvienam žmonėm, pavyzdžiui, padeda, kad kai tas žmogus mus kritikuoja, rėkia, nu, kažką ten sako mums. O mes mintyse, mes klausom viską, bet mintyse vizualizuojam, kaip mes jį apkabinam ir jam nusilenkiam. Patys nežinom už ką, bet atsiprašau. Čia labai, kas sakė, kad santykiuose bus lengva? Santykiuose niekada nebus lengva, bet aš esu taikęs darbovietėj, kai buvo konfliktai su vienu žmogum didesniam kolektyve, kai buvau studentas, šitą vizualizaciją, kai tu pamatai žmogų, dar jis nepradėjo kalbėti, jam mintyse nusilenki. Apkabini, padėkoji, kad jis yra tavo gyvenime, kaip mokytojas, kuris atneša skaudžias pamokas ir taip toliau. Praėjo porą savaičių tokio vat, kasdienio mintise ten vizualizavimo, kai mes prasilenkiam, kai esam kartu ofise ar panašiai. Ir man pradėjo lengvėti santykį. Aš pradėjau geriau jausti šalia to žmogaus. Ta žmogus irgi pajuto ir paskui su laiku ten labai atšilo santykis. Jis pradėjo man dovanas dovanoti ten. Kažkokiom, nu, be progos, ta prasme, būna kažkokie kelioniai, parsivežia kažkokių daiktų, ateina, sako, va, čia turiu tokį fainą, ten kažkokios labai geros Vilno šaliką, va, tau dovanų. Nei mano gimtadienis, nei ką. O tai buvo žmogus, kuris prieš tai manęs nekentė ir nemėgo, ir aš jo nemėgau. Visus kitus, taip dažnai būna, kad kolektyvė su visais gerai sutari, nu, bet su vienu. Ir aš vat pradėjau, kiekvieną kartą, kai tik ateinu į darbą, ją mintysę nusilenkti, vizualizuoti, apkabinti, palinkėti geros dienos, kai tik mes kažkur kolidoje ar kur prasilenkiam irgi iš tolo ten apkabinti, nusilenkti, visą tai mintysę darai. Ir ne pirmą savaitę, bet su laiku suveikia ir santykis labai labai, bėgant mėnesiam, santykis labai labai pasikeitė. Jis pradėjo, ir aš, ir jis, mes pradėjom viens kitą šiek tiek gerbti, nu ir kartais net rūpintis viens kitu, ten kai kažkuris yra komandiruotai, kad kitam ten palikti, atidėti kažkokį skanėstą, kurį tuo metu ofise visi dalinasi, nes kito kolegos ten šventė gimtadienis ar kažkas ir jis atsinešė tortą visus pavaišinti. Tai jeigu kažko nėra, reikia atpjauti, atidėti, paslėpti gabaliuką šaldytuvę, nu čia darbas. Ir kai tas žmogus pradėjo tokius dalykus daryti, o prieš tai mes buvom priešai, aš supratau, kad vis dėlto na, tas reguliarus, sistemingas, kasdienis, vat, visokių vizualizacijų, pratimų, darimas, ten atleidimų, paleidimų, jisai veikia, jeigu daromas pakankamai ilgai, kasdien. Geras, reikia, jo, reikia tik daryti. Pasidomėti, pasižiūrėti, galima pasitarti su kokiu nors dar specialistu, nes tų technikų yra begalės, kas galimai man galbūt tiktų, nu, pasibandėjai, matai, kad visai netinka, googlini, ieškai kažko kito. Ką aš dar galėčiau tada kitaip daryti, nu šitas man nesigauna, nes ne visiems viskas visada gausis, taip, nu, taip nebūna, ne kiekvienas žmogus gali būti naikintuvo pilotas ar ten kosmonautas, nes ten atitinkamos apkrovos, atitinkami visi ten gie ir taip toliau reikalai ir nu dalis žmonių tiesiog nu mirs, jeigu tą darys, nes jų ten kraujagyslės ir apskritai organai nepaveš tokių dalykų. Lygiai taip pat nu ne kiekvienas žmogus gali ten greitai keistis ar ten sustiprėti, aukti ar ten santykiuose tapti labai kitoks staigiai. Bet palaipsniui gera žinia santykiuose kitaip negu su naikintuvo pilotais. Tu gali labai daug išmokti, palaipsniui po truputį didindamas savo pastangas ir netgi susikurti tokį nu, labai balansuotą santykį, nors iš pirmo žvilgsnio, kai praėjo įsimylėjimas, pasimatė, kad jūs labai skirtingi, skirtingai matote ir vertinat pasaulį. Ir bus konfliktas ant konflikto. Nes vertybiniai pagrindai pasirodo, nu, kai jau praėjo įsimylėjimas ir pradėjo abu kalbėtis, tai kur jeigu auginsim, tai kur auginsim vaikus, jeigu tą, kiek ko, kur nori, kokios mokyklos, kiek lankysim tavo tėvus, kiek mano tėvus, kiek investuosim, kaip valdysim finansus, ko bus atskiri ar bendras biudžetas, taip toliau. Tokie esminiai klausimai, ar ne? Paaiškėjo, kad mes viską matom skirtingai, mes dėl visko nesutarėm ir panašiai. Ir netgi tokiais atvejais galima dirbti, tai yra šlifuojami dalykai.
Man tas būdas, kai, žodžiu, partneris pyksta, o tu į jį žiūri kaip į, na, nuskriaustą vaiką ar kažkokį žmogų su tam tikrą patirtim, tai primena galbūt tokią situaciją, kad kai pyksta vaikas, ten koks dvi metas ir rėkia, isterikuoja ir tu įprieini, apkabini ir jis nusiramina, tai čia panašu, tau panašu. Truputį, čia tokia, kai kurie tai vadina plokštelės sulaužimo metodika. Nes žmogus automatiškai, kai pyksta, rėkia, tikisi iš tavęs nu, kažkokios irgi negatyvios reakcijos, ar pykčio, ar pasikeitimo per burbėjimą, ar dar kažką, bet nu, jis nesitikė, kad tu prieisi, jį apkabinsi, pasakysi komplimentą iš praeitos dienos visiškai nei temą, o vakar taip gražiai atrodė tavo raudonos kojinės, ten, nu, kažkokį nuoširdų komplimentą, tikrą tą prasme, nes na, nieks nesitikė, kad konflikto metu tau pradės komplimentus sakyti, tave prieis apkabinti. Nu, ir va tas toks elgesys, kai priešingai, negu ta žmogus tikisi to automatizmo iš mūsų, būna kartais taip tarsi sulaužo to žmogaus iš ankstinį tą pykčio takelį, ir jis toks sustingsta, pasimeta ir nebesupranta, ką toliau sakyti. Nes jis jaučia įsivažiavęs, jaučia puolą, atakuoja tave, sako, koks tu blogas žmogus, ir jaučia, sako, pusę valandos, o tu tiesiog prieini, apsikabini, sakai, koks tu geras vyras, ten tana. Ir, nu, kai kurie būna tada dar labiau pasimeta ir iš karto atgal dar bando supykti, bet jeigu tu vėl su jais gražiai, jiem atslūksta, o kai kurie iš visų stingsta ir taip. Ir kokia minutė, dvi nežino, ką pasakyti, nes jie visiškai, jų smegenys to nelaukia. Žmogaus smegenys to nelaukia, nes jie aiškinusi konfliktą, jie viską, jie galbūt tikėjosi ašarų, galbūt tikėjosi pykčio, galbūt tikėjosi ginčio, ar dar kažko. Bet tik ne apkabinimo, ten bučinio ir komplimento. O šito žmonės konflikto metu nesitikė. Reikia pabandyti. Nes aš įsivaizduoju, kad gali ir supykdyti iš tikrųjų toks elgesys. Gali, gali, bet jeigu tu toliau taip elgies, o žmogus mato, kad tavo elgesys nuo širdus, ne kažkokia valdyba, o tu taip, nu, tarai taip, tada gali kažkuriuo metu jam ir tai galutinai pramušti ir jis taip. Bet tai kodėl tu taip darai? Ir jam tada visą tą analizę, kodėl tu taip darai, numeta tą jo didįjį karštį į tą dabartinę kažkokį, nu ten tarkim, nežinau, sudaužytą podelį vaiko ar kažką. Ir mes laimim truputį laiko ir jam nusiraminti ir grįžti į save ir, nu, permastyti netgi santykį taip greitai. Nes mes pasielgėm ne pagal programą. Mes pasielgėm nestandartiškai. Tai vat santykiuose tas toks nestandartinis elgesys, pozityvus nestandartinis elgesys, dažnai gali gelbėti. Kitas dalykas, kas gali labai gelbėti, bet jį labai reikia įvaldyti, išmokti, nes gali nepavykti, yra humoras. Humoras, jis turi būti ne per skaudus, ne per daug užgaunantis, ne per toks tiesiai į kaktą, žinai. Bet jeigu yra negatyvi įtampa namie, jeigu yra va, kažkoks konfliktas, nekalbadinis ar kažkas, galima bandyti santykį atšildyti per humorą. Kaip? Tik tą daryti, tas humoras neturi būti nukreiptas įžeisti tą kitą žmogų. Nu, geriau ne apie jį, o bendrai, apie mus, apie kaimynus, dar kažką. Arba pačio konflikto metu, va, tavęs rėkia, sakė, visą tas kojinius ir taip toliau. Ir tu galvoji, ką čia galėčiau su tom kojiniam pajokauti? Nu taip, va, aš vakar, kai ėjau pirkti, galvoju, kadangi aš jas taip vis pametu, kur, tai iškart nusipirkau, nes buvo akcija, dar 10 porų, žinai, atsidėjau į spintą. Kad kai aš ne vietoj jas pametu, tu iškart galėtum, žinai, pasimti naujas, arba galėtum man paduoti naujas kojines. Ir vėlgi, bet čia toks gal ne visai vykęs pavyzdys, nes mes galim kitą ir taip užgauti. Vat humoras jis yra slidi vieta. Bet aš turiu klientų, kurie su laiku, nu jie nejuokaudavo santykiuose, bet jie išmoko ir ypač konfliktų metu taip švelniai juokauti. Ir pasirodo, tu gyveni su to tipažo žmogum, kurį tas humoras su laiku labai gerai pramuša, labai gerai praskaidrina ir pagreitina jo atleidimą, atsileidimą visą. Tu čia nepabandęs nesužinosi. Bet gal tinka ir kritikos išsakymui, ne? Tiesiog, vat aš noriu pasakyti antrai pusėje, kad man nepatinka tam tikras elgesys. Aha. Kažkaip pajuokausim. Taip, galima. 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 Ar veikia? Dar galim, kartais veikia. Ne, ypač jeigu mes sugebam kažkokį pavyzdį ar kritiką išsakyti netiesiogiai,
O pajokauti, pavyzdžiui, apie kaimyną, draugą ar kažkokį bendrą pažįstamą, kuris panašiai elgiasi, ir iš to padaryti anekdotą ir visa kita, ir ten ha-ha-ha, kaip jam ten tas ir anas nesigauna, ir padaryti linksmą situaciją. Ir mes žinom, ir mūsų partneris žino, kad jis lygiai taip pat elgiasi. Kad jis lygiai taip pat pasiėmęs ten tą pieną iš šaldytuvo, ten daro kažkokias klaidas, bet lygiai tokias pat. Tai tada mes tarsi kritikuojam savo partnerį, bet netiesiogiai, ir jam yra lengviau išgirsti, priimti ir netgi pasikeisti. Kai kurie mokslininkai tai vadina istorijų pasakojimu, nu pavyzdžiui, yra ten kažkoksai partneris, kuris kažką daro neteisingai, ir mes vat, koks čia būtų pavyzdžiui pavyzdys, nu nežinau, nu ten, nu mes vis partnerio prašom, jis vis nesusiplauna indų, nu tarkim. Ir mes kažkurią dieną prisėdam ir sakom, žinai, man paskambino, nu ten kažkoks tikras draugas, nu ir kad mažiau meluot galima ne susidaryti, kad tas draugas paskambintų ir iš tikrųjų tavęs to paklaustų. Nu, parašyti jam mailą, žiūrėk, tu man paskambink ir manęs paklaus to. Jis paskambino, paklausė ir paskui tu nesakai, žinai, man skambino mūsų ten pažįstamas iš kito miesto, žinai, Tomas ir klausė, žodžiu, jis turi tokią problemą su ten bendradarbiu, kad jisai, suprantate, tas Tomo bendradarbis, jisai ir tada įvardinė situaciją, dėl kurios jūs konfliktuojat namie. Suprantate, to Tomo bendradarbio žmona, jinai visada vat, tą daro, tą užmiršta, tą sako. Ir vat, nu, Tomas, žinai, kažkaip pagalvoja, kad aš čia vat, kažkoks, nežinau, kodėl pagalvoja, kad aš galiu patarti, ar esu ekspertas. Ekspertas ar ekspertė man paskambino ir paprašė patarimo. Nu, aš nežinau, ką atsakyti, žinai, tokiu atveju, vat, kaip padėti tam žmogui išlipti, nu, jis ten dažnai keikiasi, ar jis ten, žinai, kažką netaip daro. Aš galvoju, nu, rimtas klausimas, man taip žmogus rimtai paskambino, žinai. Aš sakau, gerai, žinai, aš tau perskambinsiu po kelių dienų, man reikia pagalvoti, dabar nežinau atsakymą, žinai. Ir va, žinau, blema, tikrai nežinau atsakymą. Patark man, kaip, nu, aš nesuprantu, ką jam patark. Čia tokių vaidybinių sugebėjimų reikia šitam visam padaryti. Galima pabandyti. Dėl šeimos visada reikia stengtis. Šeima, nu, va, daugelį rytų tautų, vyro ir moters santykis, jis taip ir verčiamas žaidimas. Reikia žaisti. Žaidimas reiškia, nu, reikia kuo mažiau įtampos ir kuo daugiau kūrybos. Taip. Kuo daugiau humoro, kuo daugiau žaismingumo, kuo daugiau atsipalaidavimo. Ir rimtai neprimti, jeigu kitas vaikas daro klaidas ar pažeidinėja taisyklės. Nes čia tik žaidimas. Tai ką tada klausi patarimo antros pusės, ką patarti draugui? Tai konkrečioje situacijoje, kurią turit realiai jūs ir kurią reikia spręsti. Nes čia labai rimtai manęs paklausė, aš pažadėjau atskambinti po kelių dienų atsakyti, patark man, žinai, ką pasakyti, žinai. Ir gali būt, kad pavyks. Ir tas žmogus pagalvos, nu, gal čia ta, gal ana, bet jis suvirškins tą situaciją, paskui pristakė, o, aš irgi taip darau, bet kadangi buvo suves. Paklausta, čia yra labai sena tūkstančiais metų rašytiniuose šaltiniuose žinoma technika. Nieko bendro neturinti su psichologija, jinai atsirado kelis tūkstantmečius dar prieš Jėzų Kristų, tai randama senovės ten traktatuose, net sanskrito kalba, tai daugelis tautų žinojo šitą va tokią smegenų savybę, kad jeigu mes ateinam tiesiai ir šviesiai ir sakom, žinai, Karolina, ar ten dariau, tu ten, žinai, tą ir tą darai neteisingai. Tu ten visada palieki stalą apkleckintą čia tais ir... Aš sakysiu, ne visada. Ta, taip, nes yra buvo kokie 5 kartai, kai tu valgi ir nieks neapsitaškė ir dar kokie 10 kartų, kai tu tik pavalgės viską su servetėlė pavaliai. Susipyksim ir... Bet 6 dienas iš 7 per savaitę tai yra teisybė. Jo, ir jūs sukonfliktuosit, nes vienas vartoja tos žodžius, kurių nereikia vartoti visada niekada, kitas iš karto užsigauna, kerta atgal ir taip. O jeigu mes matom tą kažkokią partnerio stiprybę ir norim jį, nu, at, pavyzdžiui, ten pavyzdys su Ražausku. Ražauskas čepsi kartais, ar ne? Ir tada jo žmona gali eiti ir jį tiesiogiai ten kritikuoti, ėsti, daryti, nu, ir galbūt per laiką jis ten įsimins, pasikeis, nu, taip kartais būna. Bet čia toks, na, rizikingas reikalas. O va toks su netiesioginė kritika, kai tu kažko paklausi, papasakai kažkokią istoriją, kad turiu ten va draugį, kurios ten vyras čepsi, žinai, jinai jau ten labai nervinasi. Šiaip labai fainas, geras žmogus, atsakingas, mylintis, ten vis, nu, šaunuolis. Bet, nu, va, turi tokią mažą silpnybę ir,
Ir, nu, jai jau ten, nu, ir pasakojai, kaip baisiai ten važiuoja stogas tai draugiai, nu, nes tau jis iš tikrųjų važiuoja. Ir, vat, nu, ir ką jai patarti? Jis paprašė patarimo, žinai, man reikia jai suformuluoti patarimą. Tu pas mus, vat, protingas, išmintingas, padėk man kažką sugalvoti, žinai. Aha, ir be mąstydamas kitam atsakymą, gal ir savo išmastai, ar ne, atsakymą. Mhm. Ir pagauni, kad ir aš taip darau, aišku. Jo, su laiku pagauni, kad ir pats taip darai. Ir kadangi ta kritika buvo netiesioginė, daug kartų lengviau tada žmogus ima ir kažką pradeda daryti. Tikimybė, kad žmogus pasikeis, jeigu mes jo tiesiogiai netakuojam, yra didesnė. Bet tai atrodo, jeigu tiesiogiai kritikavo, tai labiau turėtų pasikeis, nes čia asmeniškai. Daugeliu žmonių, daugeliu asmenybių, daugeliu psichologinių tipažų, jeigu mes ateisim ir tiesiai šviesiai sakysim jam į kaktą, ką jis daro blogai, net jeigu jis norės pasikeisti, jo pasąmonė užsigaus, įsižeis ir paskui reikiamų momentų tai užmirš tarsi savaime ir vėl padarys tą pačią klaidą. Šaukštas ne vietoje, ar ten tapkės, ar ten tas čepsėjimas, ar kažkas. Ir žymiai labiau veikia, kai tu tavat per istorijas, per humorą, arba, pavyzdžiui, vyras ten čepsė, ar ne, žmona ten taip šast iškart maloniai ant kelnių, ant kelio atsisėda, apkabina ten tokį saldų bučkį, ten tik duoda jam į kaklą ir tik, oi, kaip man, kaip patinka, kai tu, nu gerai, iš tikrųjų, man nepatinka, kai tu čepsi, bet, nu, koks tu geras vyras, koks tu fainas, ir ten, ir pakutenam jį. Ir tada gauna, supranti, tokia sumaišyta informacija. Iš vienos pusės mes kažkaip labai meiliai žmogų užsipuoliam, pabučiavom ir pakutenom, kas, nu, mes žinom, kad jam tai patinka, reikia daryti tuos dalykus, kurie patinka. Ir jam gaunasi miksuota informacija. Tarsi man čia staigiai išsakė kritiką, bet prieš tai mane pakuteno, aš ne to tikėjausi ir gaunasi tada beveik, mes esame apie tai kalbėję, hamburgerio tą metodiką. Kai mes iš pradžių kažką gero, nu, vat, kažkokį kutulį, šypseną, bučkį, tada išsakom kritiką ir tą greitai tą pastabėlę dėl to čepsėjimo ar kažko, ir paskui vėl, koks tu fainas, koks tu geras, ir ten vėl kažką jam. Ir tada, ypač jeigu ta kritika greit ir neišsiplečiant, taip konstruktyviai, taip greit susakoma, ir vėl kažkoks komplimentas, žmogus nespėjo užsivesti, nespėjo užsigauti, bet jo galvoje informacija lieka. Jis paskui ją gali apmastyti, jis paskui. O jeigu mes tiesiog ateinam ir jam kalam kritiką, tada pas jį pasąmoniai dažniausiai įsijungia gynybos mechanizmas. Ir ką mes besakom, yra jo protė padedama į dėžutę. Galbūt vėliau apie tai pagalvosiu, jeigu bus laiko. O laiko niekada nėra. Aišku, kam nemaloniam dalykam per čia laiko skirti. Taip, nes protas ieško malonumą. Taip, o yra žmonių gal, kurie nežino, kas yra kritikos sumuštinis. Gal dar galit išplės, nu, tos hamburgeris. Čia labai paprasta. Pasakyt kažką gero, sukritikuot, pabaigt gražią, gerą. Komplimentas, gražus kažkoks poelgis, pagyrimas, palaikymas to žmogaus. Nes tiesiog kai kurie tyrimai rodo, kad žmogaus smegenys jos taip sudėtos, kad jeigu vat, žmogus priejo prie mūsų ir pasakė kažkokį gerą trumpą dalyką. Nu, praeit, meilė, tu praeitą savaitę ten tokias salotas atsimenė, atradim, aš dar dabar jas atsimenu, taip, skanu buvo. Nu, reikia tikrą dalyką pasakyti, bet, nu, vat, tikrą nuširdų kažkokį komplimentą, pagyrimą, kažką, žinai. Pasakai tą gerą dalyką, tada, vat, kas čia šiandien tave užkniso, greitai neišsiplečiant, žinai, bet, vat, šiandien ten tas čepsėjimas, žinai, prie stalo mane taip sunervino, kad aš dabar pikta kaip ragina. Ir kol jis dar nespėjo atsakyti ir įsivažiuot, žinai, į tą tavo įžeidimą, tu užbaigi, nes, nu, iš abiejų pusių duonelės, ar ne, per vidurį kritiką ir ten tos bulkutės. Ir tu vėl užbaigi kažką, bet ten, nu, ten prieš tas dvi dienas, kai tu ten, žinai, ten man atvežė į darbą, ten tų burokėlių, nu, kaip aš gerai pasijutau. Ir žmogui vėl mintis nukliu, nu, ir čia tikra gera komplimenta ir tai malonu. Ir tada jau kažkaip neapsigauna pyk dėl tos pastabos, bet ta pastaba lieka, jinai paskui susivirškina, jis paskui apie tai gali ramiai mąstyti. Mhm. Tai veiksmingas. Jo, kai kuriems žmonėms sumuštinis, tas vat, ar hamburgeris, ta metodika yra veiksminga, kaip kalbėti su partneriu. Kad ateini ir pradedi ne nuo negatyvo, o nuo tikro komplimento ar kažkokio gražaus poelgio, tada pasakai greitai, ką reikia pasakyti, ir tada vėl užbaigi pozityvų. Mhm. Sunku, sudėtinga, bet įmanoma, kai kurie klientai daro, dalis jų turi puikius
atsiprašau, rezultatus. Aha, bet pasiplanuoti reikia taip prieš sakant. Ir pagalvoti dar, nu, nes jeigu tu esi susierzinęs, ir tau kažkas nepatinka ir tu nori pasakyti pastabą, tai tu turi tada, nu, taip prisėsti ir gerai pagalvoti, o kokį čia tikrą komplimentą. Nu, šiandien tikrai nieko gero nepadarė, nu, protas jis visada švokš. Nu, ir tada tu lendi, nu, taip, o, gerai, o vakar, o už vakar, nu, ten prasianalizuoji, ir, žodžiu, susiplanuoji tą, tuos abu saldainius, tuos pliusus pradžioj ir galėtų susimastai, nu, ir tada eini kalbėti. Tai labai mėgtų viską punkteliais tokiais išsidėlioti, kaip galima tą kritiką išsakyti švelniau. Mes aptarėm istorijos pasakojimą, ar ne, kad tai kažkam kitam taip nutiko. Tada kritikos sumuštinis. Tai. Ir kas dar buvo? Kritiką galima dar tą patį metodiką taikyti, kur anksčiau aptarėm, tai reiškiasi, na, kai kritikuojam kitą žmogų, vizualizuoti jį kaip mažą, pažeidžiamą, silpną, ten kažkada traumuotą. Nes jeigu tu vizualizuosi vaiką ir jeigu ta vizualizacija bus stipri, tai jos metu, na, tu švelniau kalbėsi, tavo kūno kalba bus minkštesnė, tu gi vaiko taip neužsipulsi kaip suaugusio. Ir tai ta žmogus pajus, kad tu sakai jam tą kritiką, bet kažkaip taip vat, gan švelniai, gan kažkaip taip vat, ne taip kaip visada pjaunančiai aštriai ir galbūt jis mažiau užsigaus, gal jis labiau kažką išgirs. Tai galima ir šitą irgi pritaikyti su kritika. Kitas dalykas su kritika ir pastabom, kai kuriem žmonėms, vėlgi nuo tipažo, labai tinka, kai mes tą kritiką išsakom netiesiogiai, nes jie tiesiogiai nemoka priimti, bet per laiškus, žinutes. Kai jam ramiai parašom, nes, tarkim, na, to tipo žmogus, jeigu gavęs tą tiesioginę kritiką, jis gali labai iš karto, na, taip užsidegti, užsivesti ir kadangi iš karto kalbės, iš karto atsakinės, nepagalvojęs, labai didelė tikimybė konfliktui dideliam, negražiam. O jeigu yra kažkokia žinutė ar laiškas, ir kaip ne visų psichotipų žmonės, bet kai kurie perskaitė, jie irgi užsigauna, įsižeidžia, bet po to, kai jie atrašinėja, ten galvoja, ką gal atrašyti, jie labiau nurimsta, jie labiau priima, šiek tiek suvirškina tą informaciją, ir ten paskui atrašydami dar nubraukė perrašo, pašvelnina tą savo žinutę atgal ir gaunasi, kad na, paskui kai kuriais atvejais neįsivysto tai konfliktą, o vat jūs pasirašinėjat, padiskutuojat tą temą ir kartais net prieinat kompromisą. Tos žinutės irgi gali apsižodžiuoti. Gali ir laiškais ir žinutėm, tiesiog tas, kad tu nematai kito žmogaus kūno, nematai akių ir nesi tam gyvam karštam konflikte, kai jis tau sako ir tu turi iš karto atsakyti. Su bet kuria žinutė tu gali perskaityti, supykti, ten, nežinau, išeiti į balkoną, pakvėpuoti, pastovėti ant galvos, pamedituoti ar kažką ir tada atrašinėti, gali iš karto atrašinėti. Bet vėl, tu rašydamas dažniausiai, kadangi nematai to žmogaus gyvo, jis nesėdi šalia tavęs ir nedirgina, tu jau iš žinutės ar į tos paklodės galą šiek tiek nurimsi. Gal kažką apgalvosi, gal labiau perrašysi paskui ir kitaip sakant, gausis negu gyvai mažesnis gerokai konfliktas. Ir atrašyt gali ne iš karto. Taip. Paskui gali, nes yra žmonių tipažai, kurie ramiai atsisėdė, pagalvoja, apmastė, paskui atrašo žymiai ramesnės ir konstruktyvesnės pastabas, negu pasakytų iš karto. Aš tokių žmonių žinau ne vieną. Šito tipo žmonėms tas toksai, kad na, mes kai norim išsakyti kritiką, neužsipuolam jų gyvai. Na, aišku, galima su jais sumuštinį pabandyti, galima visaip. Bet jeigu matom, kad sunkiai mum ten gaunasi patiems ir save suvaldyti, tada pabandykim, vat, na, padiskutuoti kažkokiais probleminiais klausimais, pavyzdžiui, žinutėm. Ir toj pačioj žinutėj galima lygiai tą pačią sumuštinio metodiką. Pradedi nuo kažkokios padėkos ar kažko. Ačiū, kad ten šiandien, nežinau, išneši šiukšlės, nes ten jau buvo daug, va, ryte radau švarę šiukšlinę, taip apsidžiaugiau, kaip mažas vaikas ten dovanų radęs. Va. O norėčiau dabar vieną situaciją aptarti, nu ir ten kažkokia kritika, kažką išsakai ir gali vėl komplimentas. A, ir tiesa, kai už vakartų ten, žinai, išvaliai tą vonę ir aš grįžtų švarę vonę, nu man taip gerą paliko viduje, nu tai tiesiog, vat, nu vėl pasakai, ar komplimentą, ar pagyrimą, ar kažką pozityvaus, aišku, tai turi būti teisybė.
Taip, tai gauni kritiką, bet ir nesijauti užgautas, ar ne? Mažiau jautiesi užgautas ir dar, vat, jeigu kažkokį pliusiuką tau pasako, tada iš karto tavo protas lengviau tą priima ir negatyvą, nes atsiranda balansas. Protas jaučia ir supranta, kad va šitas žmogus mato ne tik mano minusus, bet vat ir pliusus. Adekvatus. Aha, jo, ir tada iš karto protas, tai gal čia ne priešas, gal ką. Nes jeigu, nu, pasąmonė girdyti kritiką, tai dažniausiai iš karto nurašo kaip į priešą. Net ir... jeigu tai artimas žmogus. Aha. Ir tada ta informacija yra blokuojama. Va, ir man atrodo, kas taip ir susiduria su tuo, ar ne? Kad... Būna. Ir man atrodo, yra labai daug žmonių, kurie galvoja, kad įžeisdamas daugiau pasieksi. Taip. Gal kartais ir veikia? Ar... Kartais veikia, bet tai labai rizikinga taktika. Kai kurie specialistai sako, aišku, reiktų tikrinti žiūrėti, ar naujų tyrimų nėra, nes čia skamba taip seksistiškai, kad per įžeidimą pasakyti informaciją dažniau mėgsta moteris. Mhm. Kodėl? Nu, čia vėl visokių juokelių ta tema yra, kiek jie moksliškai teisingi, sunku pasakyti, bet tarsi, vat, na, moteris ir mergaitės labiau subtiliau jaučia, kad, vat, įžeidimas gali kažkaip tą žmogų užmotivuoti, užvesti. Sakoma, kad, vat, moterų tarpė, jeigu kažkokia moteris kitą įžeidė, apkalbėjo, nu, tai jos ten gali viena kitą ilgai keršyti, ten kautis ir panašiai. Vyrai dažniausiai tuos dalykus, vėlgi, ne visi. Greičiau užmiršta, paprasčiau žiūri į tą įžeidimą tokį, ar pajokavimą kažkokį. Tai galimai moteris dažniau naudoja tą tokį, bet aš turiu krūvą ir klientų vyrų, kurie tik kas ir griebėsi įžeidinėjimo, tokio ryškaus įžeidinėjimo prieš partnerę, kad nu, va, tarsi ją kažkaip užmotivuoti. Ten santykių gerinimui, mąstymui, dar kažkam, ar ne? Mhm. Nu, ne, nu, tai žmogaus neužmotivuosi. Bet gerai, o padeda kartais? Ar tik trumpalaikiai perspektyvai padeda? Ar padeda, jau kai nieks nepadeda? Padeda tik trumpalaikiai perspektyvai įžeidinėjimas kito, bet ilgalaikiai perspektyvai tai visada atsisuka į santykių blogėjimą. Todėl aš nepatariu eiti ir kažkaip specialiai kito kritikuoti ir žinai. Taip, galima prašyti gražų laišką, galima išsakyti, galima vat, visokias metodikas naudoti, bet eiti ir specialiai kitą įžeidinėti ir įvesti į emocijas ir tikėtis, kad čia taip kažką aš stipriai pagerinsiu santykius, retai. Todėl, nu, vat vienas iš dalykų, ką klientus reikia išmokyti, tai yra mokytis viens kitą toleruoti. Nu, čia kita asmenybė, kitas mąstymas, kitas psichotipas, kita vaikystė, patirtis. Nu, pradžiai partnerį priimkim tokį, koks jis yra, o paskui mes jį keisim. Bet pradžiai priimkim jį, koks jis yra. Tapkim juo patenkinti, pasakykim, kad jis yra pakankamas ir toks, koks yra, kad mūsų protas šiek tiek pradėtų kitaip mąstyti ir matyti visą reikalą. Nes priėmimo šiais laikais labai trūksta, mes dažnai, kai praeina įsimylėjimas, norim partnerį pakeisti pagal save. Arba sugražinti į įsimylėjimo stadiją, kas yra sunkiai įmanoma, nes norim abu būti apspangę nuo narkotikų. Nu, taip nebus. Bet kad būtų, kaip iš pradžių buvo. Yra toks lūkės, aš pasakau. Taip, pas visus. Tik tie, kad tai gali grįžti, bet ne taip karštai ir audringai ten lovoje ir visur kitur, bet tai gali grįžti per geresnę pagarbą, per tokį viens kito pajautimą, supratimą, per noras viens už kitą aukotis ar ten netgi mirti, jeigu reikės, per norą tarnauti viens kitam tokią nuoširdžios tarnystės, kuris atsiranda gyvenime, vat, daug metų kartu gyvenant ir dirbant dėl santykių. Ir tada tie vat, visi tokie, na, ta tarnystės nuotaika, ta pagarba ir visa kita, kas atsiranda, pakeičia tą, ir kai žmonės sako, jo, žinai, mes dabar dar geriau negu įsimylėjimo pirmais metais gyvenom. Tada buvo tiesiog meilė, seilė, karšta, ten seksas, Jėzus Marija, nu, bet tai buvo vaikiška. O dabar tai, ką mes turim, jo, mes patinkam viens kitam, pas mus yra ten ir tos romantikos, bet mes turim dabar žymiai pagarbesnį, gilesnį, na, tokį asmenybinį santykį. Aš tą žmogų matau kaip asmenybę ir net nelabai, nu, nesistengiu jo pakeisti. Aš jį priėmiau, koks yra. Taip, mes kartais diskutuojam, mes kartais kažką keičiam santykiuose, mes ten konsultuojam ir taip toliau, bet priėmimas yra įvykęs. Tai mano žmogus ir taip, gal kartais išlys kažkokie minusai, mes truputį su jais galbūt dirbsim, jeigu pavyks, bet vis tiek tai mano žmogus. Ir aš jį priimu toks, koks yra. Jis yra geras žmogus. Jis yra pakankamas. Jis nėra kažkoks, kuriam kažko trūktų, bet
kartais kažką galim ir pasišlifuoti. Na tai čia siekiamybė santykio toksai. Tas etapas ateina. Toksai etapas. Jeigu žmonės dirba po daug metų, po kelių dešimtmečių, pas visus ateina va, tas toks. Nekreipia. Ir tas vidinis jausmas, va, jį jau galima vadinti kažkuo arti meilės, jis atstoja tą visą tokį mūsų nesamoningą norą va, grįžti į tą aistros ir aklumo stadiją. Kai tai iš tikrųjų žmogaus nepažįsti, tave tiesiog traukia hormonai. Taip pigu. Tai yeah. Faina, bet taip pigu. Aš dar norėčiau pakalbėti apie, na, tarkim, kritikos išsakymas ir konfliktai. Sakykim, kalbėjom apie tokius švelnesnius atvejus, kaip buitis, ten, nežinau, pinigų paskirstimas, o kaip yra su priklausomybėm, jeigu tikrai yra, na, kažkas tokio, ko negali ramiai pratoleruoti, kaip tada su kritika, su veiksmais ar ultimatumais, kaip jau kažko reikės, kartais reikės ir ultimatumų. Nes jeigu yra priklausomybė, pavyzdžiui, ten, nu, kažkokiems stipriem intoksikantam, ar ten alkoholis, narkotikai, ar ten azartiniai lošimai, ar ten kokia nors, bet kuri stipri tokia priklausomybė, kuri greuna tų žmonių gyvenimą ir būti, tai reikia reaguoti. Nereikia užsimerkti ir kuo anksčiau reaguosim, tuo geriau. Tai bandyti iš pradžių gražiai ir per sumuštinį, ir per laišką, ir per humorą, ir ten draugų prašyti, kad užsimintų gražiai, pasakytų irgi per aplinkui kažkokias netiesioginės istorijas pasakotų. Bet jeigu pa žmogų jau yra įsivažiavusi ir jau stipri priklausomi, visa tai veiks silpnai. Ir žmogui turinčiam stiprią priklausomybę reikia bendraminčių rato, reikia stipraus palaikymo iš šeimos ir pagyrimo ir pabarimo. Ir jam reikia gydymo. Jeigu tai alkoholis, narkotikai, lošimai, tai tada anoniminiai alkoholikai, anoniminiai narkomanai, anoniminiai lošėjai pats efektyviausias dalykas. Yra visi šitie yra, trys klubai Lietuvoje. Ne trys, yra šimtai. Turiu omeny, tokių trijų tipų šimtai, tikrai yra. Aha. Tikrai yra. Yra ir daugiau panašių vat, su priklausomybėm, bėdų ar su sunkumai susidūrusių įvairiausių žmonių vat, tokie savipagalbos ratai ir jie yra labai efektyvūs. Mhm. Pats efektyviausias dalykas, faktorius, kuris rodo ar žmogus visam gyvenimui mes ar ne mes, kažką stipraus, ar jis lanko anoniminius. Mhm. Reguliariai. Mhm. Numeris vienas faktorius. Visa kita yra antra eiliai dalykai. Nu, pagal mokslinę statistiką. Nes reikia bendraminčių rato, kurie turėjo ar turi tas problemas ir nuolat apie tai kalbėti. Nu, aišku, ten yra sistema, ten yra žingsneliai, ten, nu, ne šiaip savo jie susirenka ir pasėdi. Ten yra už to visa tokia logika, bet, nu, vat iš viso, ką mes šiai dienai esame išradę ir atradę, tai yra efektyviausias dalykas, anoniminiai. Bet ką antrai pusiai daryti? Tai taip, iš pradžių tie visi palaikyti tą žmogų, nes jeigu mes iš jo atimam kažką, nu, kažkokius narkotikus, ten azartinius lošimus ar kažką, tai yra saldainis, tai yra narkotikas. Jeigu tu kažką atimi, tu turi kažką duoti. Reiškia, turi būti, nu, ir palaikymą, turi jausti ir šilumą, ir meilę, ir taip toliau. Ir galbūt kažkur kažkokį naują hobį susirasti, naują kažką, naują kažkokią malonę veiklą, kad ir dviese negalima tik nukirtinėti viską žmogui. Reikia kažką ir į to vietą pastatyti, malonaus ar įdomaus. O jeigu nenori nieko? Tai daugelis nenorės, dėl to tai ir bus ilgas, sunkus kelias, kažkurioje vietoje galbūt reiks išeiti pagyventi atskirai ir panašiai, kad, na, žmogus pajaustų, pamatytų, kad tikrai čia viskas baigsis blogai ar skirybom. Čia labai unikalu, reiktų imti konkrečią porą, konkrečius žmonės, jų psichotipus, analizuoti, žiūrėti jų situaciją, tada galima duoti konkrečius patarimus. Bet bendru atveju taip, tai nebus lengvas kelias, nes jeigu jau yra priklausomybė, jeigu jinai jau įsivažiavus ir susiformavus, nu, tu niekaip lengvai, jokiom ten lengvom kalbom neišspręsi. Bet esminis momentas yra, na, mylėti tą žmogų. Galima nekęsti jo ligos, bet būtina stipriai mylėti ir palaikyti ligonį. Ligonis turi jausti meilę. Bet kai reikia griežtumą, sąlygas, kažkokius ten, žinai, kad va, arba tu ten, nežinau, lankai anoniminius, arba aš tavo daiktus pro langą ir keičiu spinas ir mes. Kartais reikia griežtai su žmogumi. Aš galvoju, kad kai yra stiprus ryšys poroje, jie daug kalbasi, komunikuoja,
Tai kažkaip savaime labiau norisi girdėti ir lengviau išgirsti ir lengviau atliepi į lūkestį. Nu, tiesiog yra, kaip sakant, geras vaibas ir geras etapas gražus. Tarkim, ir mūsų tai būna santykiuose, kad kai viskas yra gerai, norisi palaikyti tą visą džiugesį ir kažko paprašo ir tu padarai, nes norisi, kad nu, ir toliau viskas gerai būtų. Tai va, tai mano būtų klausimas, kaip, gal kažkokių dar yra idėjų, kaip tą ryšį stiprint, kad norėtųsi išklausyti partnerį, norėtųsi visada mandagiai tą kritiką pasakyti, kad konfliktų nesinorėtų daryti, nu, ta prasme, kaip iš pagrindų dar pastiprinti. Niekaip lengvai ir paprastai. Galima, tiesiog nu, nėra čia lengvų ar paprastų triukų. Čia kalba eina apie ilgalaikį, sudėtingą darbą su savimi ir savo protu. Nes mes turim, ką jau šiandien kalbėjom, priimti partnerį, koks jis yra, suvokti, kad na, jis yra vat kitoks negu aš. Ir tas kitoks yra okei. Taip man kai kurios vietos nepatinka, jis kitaip jaučia laiką, jis kitaip supranta švarą ar dar kažką. Bet tai kita asmenybė. Ir aš primesdamas savo matymą ir supratimą ir sakydamas, kad tik taip yra gerai, kaip aš matau ir suprantu, galiu tikrai labai ryškią klaidą padaryti. Nes nuomonės primetinėjimas ar gyvenimo stiliaus ar dar kažko ne visada veda į puikius ir nuostabius santykius. Bet ar žauskai ką daryti? Taip pasakėt, kaip, ką daryti, požiūrį keist. Jo, bet tą požiūrį, nu, va taip, o, kaip pakeist tą požiūrį. O čia yra vidinis darbas su savim, pirmiausia, dėkingumo ugdymasis. Reikia kasdien mokintis dėkoti, nu, pavyzdžiui, rašyti dėkingumo dienoraštį, kiekvieną dieną dėkoti už kelis mažus dalykus, atras dienoje, ne su partneriu, o tiesiog, kas dienoje įvyko, už ką aš galiu padėkoti, kad likimui, dievui ir visą, tai kad šiandien, nu, vat, kažkokie faini dalykai man vyksta. Ir kiekvienas ilgiau pagalvojęs, mes rasim tų fainų dalykų, mažyčių. Ten nu, kažkas nusišypsojo parduotuvėje, kažkas kažką padavė, kažkas kažką pasakė, kažkas ten gatvėje užleido, praleido ar panašiai. Mažytė dienos smulkmena. Bet nu, aš vat tada gerai pasijutau, ar ne? Ir aš galiu už tą dalyką padėkoti savo likimui, dievui, visatai, nu, ko žmogus tiki, ar ne? Bet esmė yra dėkingumo pastabumo ugdymasis. Ir vat jeigu tu tą kas vakarą raštu, tuos kelis momentus, už kuriuos esi dėkingas, arba ryte galima tai daryti, išrašai į savo dėkingumo dienoraštį, vėlgi ranka efektyviau negu klaviatūra. Su laiku, bėgant mėnesiams, kadangi tu darai kasdien, tavo smegenys išsitreniruos ir pačios dienos metu tų smulkių gerų situacijų pradės matyti vis daugiau, daugiau ir daugiau. Tavo darbovietė nepasikeitė, partneris nepasikeitė, vaikai nepasikeitė, niekas nepasikeitė. Ir tu pradedi po truputį vis geriau, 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 geriau jaustis. Ir kai tu geriau jautiesi, turėčiau poli partnerį, tave jis labiau tenkina, tavo kūno kalba malonesnė, tavo balso tembras, viskas yra kitaip, jis mažiau užsigauna, tu mažiau užsigauna. Atrodo, nieko nekeitėm, mes abu tokie pat. Niekur nesikonsultavom, nieko nedarėm, o konfliktų jie neišnyko, bet jų dvigubai pamažėjo. Nu, čia kaip pavyzdys. Toks. Geras. Tai pozityvumo, toks ugdymas. Taip, jeigu mes pykdavomės kas antrą dieną, dabar į savaitę vieną, du kartus ir ko šio tokio įvyko? Atrodo, nieko neįvyko. A, jo, taip, aš rašau dėkingumo dienoraštį kasdien, bet tai daugiau, tai nieko nedarau. Pasirodo, veikia. Tai darbas su savim. Reikia pradėti nuo savęs. Keisti požiūrį, pradėti matyti daugiau pozityvo pasaulį. Ir dėkingumas. Pirmiausia, dėkingumas. Už viską dėkoti. Ir kažkuriuo metu pradėti visą tai dėkoti, ne iš karto, iš pradžių įsivažiuoti ant mažų dalykų, bet po kažkiek mėnesių galima pradėti kasdien dėkoti ir už partnerį. Ypač, kai jis kažką prigrybauja. Kažką netai pasako, padaro, tu ateini ir mintis, sakai, ten dieve arba visata, ar ten likime, ačiū, vat, kad mano partneris taip prie stalo nusišnekėjo. Ir kai tu, jeigu padėkoji ir nuoširdžiai, paskui galvoji, gerai, o kas iš to gero ir pozityvaus, kad aš čia dėkoju? Gal aš galiu kažką iš to suprasti, išmokti, išsityrinėti, save pažinti. Ir tada, kadangi jau protas įpratęs, įsitreniravęs per mėnesius matyti pozityvo, jis netgi pradeda jį matyti ten, kur jį iš pradžių sunku pagauti. Bet tai čia galimybė augti, pasikeisti, ar pasikonsultuoti, ar kažką padaryti. Aš jam už tai dėkinga. Aš jam už tai dėkinga, pasirodo. Vau, wow, niekada taip nebūčiau padėmagal. Tam ir reikalingos treniruotės.
kasdienės. Ir tada protas gali keistis arba priprasti. Esi minėjęs, kad ir pramogos irgi labai sveikas dalykas porai, ar ne? Truputį pabėg nuo rutinos. Taip, čia jums Vilma pabėgsit nuo rutinos. Ačiū. O kas yra? O, bet pažiūrėk. Jo, čia yra... Tam ypatingas laikas dviem. Čia yra noriu. Va, toks linksmas pavadinimas. Faina, ačiū. Dovanų rinkinys, išsirinksit patys. Va, gerai. Jo. Ačiū. Noriu. Viena didžiausių pramogų ir poliso parduotuvių Baltijos šalyse. Čia rasite ne tik įspūdingus viešbučius Baltijos šalyse, bet taip pat ir puikius pasiūlymus, viskas įskaičiuota užsienio šalyse. Ir taip pat turim dovanėlę mūsų kanalo žiūrovams. Mes tokį turim dabar kodą laimė, tik tai ne laimė su E, bet laimė. Be lietuviškų raidžių, jį įvedus noriu LT, gausi 10% nuolaidą pramogų ir poliso pasiūlymams. Tai ką, nuo pramogų prie palinkėjimų, ar ne, gal kažką nori palinkėti žiūrovam, ar dar koks auksinis patarimas įkrito į galvą ir nori ištransliuoti visiems? Auksinis patarimas, gal jau visi pavargo nuo auksinio patarimo. Tik noriu tokį vilties žiburėlį. Vienas dalykas visiems įžiebti ir pasakyti, kad nėra santykių, kur nebūtų gerai, galima dėl jų kovoti, jų bandyti susigražinti ir gerinti. Dėl santykių visada galima dirbti, nes kai kurie žmonės galvo, nu, jeigu čia jau kitas susirado, ar paliko, ar neištikimybė, ar dar kažkas, nu, čia jau viskas baigta. Turėjau šimtus istorijų, kur pasirodo ne viskas baigta, jeigu dirbama, galima santykį atgaivinti ir netgi jį geresnį turėti kartais, ne visada. Todėl tiesiog noriu žiūrovam pasakyti, kad nėra padėties bei išeities, jeigu žmogus turi valios, noro ir dirbti. Ir net nereikia, kad pradžioje abu dirbtų. Pradžioje užtenka vieną, paskui su laiku antras galbūt pasijungs. Tai čia vienas dalykas. Kitas dalykas, mes su Karolina sugalvojam, kad šitie mūsų diskusijos įrašai yra naudingi. Nu, mes taip pagalvojam, kad naudingi žmonės. Mes turim pagrindą taip teikti, dėl to, kad žmonės taip parašo, kad buvo labai naudinga. Ir gal jie tiesiog mandagus ir nori palaikyti tave. Sakyk, bet nemanau. Ir anksčiau vykę mūsų du pokalbiai yra patalpinti Karolinos kanale, Karolinos YouTube'o erdvėje. Taip. O šį pokalbį mes sugalvojom patalpinti ir pas Karoliną, ir mano, taip pat YouTube kanale, todėl, kad daugiau žmonių pamatytų ir pasiektų. Todėl dabar, jeigu jūs žiūrit mano kanale, kurią kamerą žiūrėti, čia. Jeigu jūs žiūrit pas Ražauską kanale, tai apraše nueikit ir rasit nuorodą į Karolinos YouTube kanalą, Kasdienės laimės filosofija. Taip, teisingai. Ir kodėl noriu, kad jūs ten nueitumėt, nes ten rasit dar du mūsų anksčiau vykusius pokalbius, kurių mano kanale nėra. Ir tie pokalbiai ilgi, vertingi, ir jūs galėsit, na, ten, kaip sakant, pagilinti savo žinias. Ir lygiai taip pat, jeigu Karolinos kanale žiūrit mūsų pokalbius ir visus tris peržiūrėt ir galvot, nu, reikia dar Žausko paklausyti, nes ne visus klausimus atsakė, tada galit Karolinos kanale vėlgi prašymę rasit nuorodą pas mane irgi nueiti rasit dar keletą ten video, kurių nėra čia, Kasdienės laimės filosofijai. O jie labai geri, nes aš taip ir atradau dar ir Ražauską per YouTube, ten buvo video, dabar net neatsimenu, apie meilės etapus ir kaip, apie porų konfliktus, žodžiu, tokie dviejų valandų gal video, tai jie ten tokie labai naudingi, žodžiu. Pakeitė mano matymą. Pažiūrėsim. Jo, pažiūrėkit labai. Pažiūrėsim, tai va, tai... Paminėjom, kad yra dvi vietos, kur galima tų įrašų rasti. Čia tiesiog, kad prieinamumas būtų didesnis ir pasiekiamumas, nes norim išgelbėti Lietuvą nuo gimstamumo krizės. Čia jau humoras, aišku. O ką galim pasakyti? Kad verta stengtis dėl santykių ir, ai, žinai, ką noriu pasakyti, kad iš tikrųjų patarimai, čia toks klišinis sakinys, patarimai naudingi tik tada, kai praktiškai pritaikomi jie gyvenime. Reikia ne tik klausyti, bet ir daryti. Jo, reiks niekur daryti. Niekur nedingsi, reiks dirbti. Būtent, reiks daryti. Tai ką, dėkojom laidos rėmėjom, taip pat dėkojom studijai. Taip, ačiū iš tą nuostabią erdvę, mum R-kadras skolina, gali tapti ir jūsų erdvę tiek podcastams, tiek fotosesijoms, aš esu ir fotosesiją pasidarius, taip kad, žodžiu, tikrai puikiai erdvė Vilniuje, R-kadras LT. Ir ką dar, labai ačiū, kad atėjai, pasidalinai išmintimi ir tikrai aš visą laiką esu nustebus, kad visą laiką, atrodo jau daug Dariaus Ražausko išklausiau, nes aš ir Facebook'o, tai grupėje klausau ir YouTube'e ir vis tiek kažką naujo išgirstu.
Dėl to, kad turbūt tu dažnai žinias atnaujini arba vis kažkokį perliuką ištraukai ir aš taip galvoju, geras dar kažkas sužinoti. Mano nuopilno čia mažai, čia labiau mano mokytojai nusipelnė tą temą, jo, jie iš tikrųjų papildo tas mano žinias. Nepasakyčiau, kad čia jau tik mokytojams dėkoti, taigi tu ištransliuoji viską čia Lietuvai. Jų indėlis didžiulis, be jų žinių man sunkiai gautųsi kažkas, tai vienas dalykas dėkoju mokytojams, o kitas dalykas, sudėkingas likimui, kad vat, jis duoda įvairiausias platformas ir galimybės žiniom pasidalinti, nes tada gali įvykti tas vat, pozityvus poveikis ir ateiti kažkokie rezultatai. Tai aš esu dėkingas ir tau, Karolina, ir visiems kitiems, kurie transliuoja ar ten kviečiasi ir panašiai, nes žinios, jeigu jų neplatinė, jeigu jų nėra, na, tai jos lieka tik tau. Tai va, skleiskim gėrį. skleiskim. Ir jo, tai ką, ačiū, kad atėjai. Ačiū, kad pakvietei. Ir ačiū, kad klausėt ir žiūrėjot.